Labas vakaras, gerbėmieji žiūrovai. Kviečiame žiūrėti krašto naujienas. Šiandien jūsų dėmesį. Darbo partija iškilmingai pradėjo merų rinkimų kampaniją. Gudžiūnų seniūnijos kultūros ir meno diena šį kartą surengta Niekenose. Ilgalaikėje daugiafunkcijų centrų mokymosi programoje dalyvauja ir mūsų rajono atstovai. Lietuvos ryto krepšininkai antrąsyk sutriuškino Nevėžį. Lapkričio 15 dieną, šeštadienį 14 valandą Akademijos kultūros centre, Kėdainių kultūros centro liaudiškos muzikos kapelos Vilainiai 40 metų kūrybinės veiklos šventė, kurioje taip pat koncertuos žinomiausios šalies kapelos Zyplių dvaro kapela, Šeduvos bernai, kapelos Apinėlis, Radvija ir Šventupis. Šventės vedėjai Loreta Sungailienė ir Stanislovas Kavaliauskas. Šis nemokamas renginys – dovana kiekvienam jūsų. 13 valandą maršrutu Kėdainių autobusų stotis Akademijos kultūros centras išvyks specialus autobusas, kuriuo galėsite nuvykti į šventę, o po jos grįžti į Kėdainius. Švęskime kartu! Darbo partija suvažiavime pristatė kandidatus į merus ir rinkimų programą. Šeštadienį vykusiame 20-ajame darbo partijos suvažiavime Vilniuje buvo pristatyti 46 partijos kandidatai į merus, rinkimų programos gairės ir partijos rinkimų šūkis. Iškilmingai prasidėjus suvažiavimui susirinkusios sveikino Seimo pirmininkė, darbo partijos pirmininkė Loreta Graužinienė. Sveikinu visus su 20-uoju jubiliejiniu darbo partijos visuotiniu delegatų suvažiavimu bei mūsų visų bendros veiklos 11-ojo gimtadieniu. Šiandien čia daugiau kaip 2000 delegatų 60 skyrių. Tai tik įrodo, kad darbo partija yra didžiausia politinė jėga, norinti ir galinti spręsti svarbiausias Lietuvos problemas, nebijanti prisimti atsakomybės. Mes esame ta komanda, kuris sėkmingiausiai gyvendina savo įsipareigojimus Lietuvos rinkėjams, sakė darbo partijos pirmininkė Loreta Graužinienė. Džiaugdamasi stipriai ir vieninga komanda, pirmininkė pabrėžė, kad darbo partijos į merus iškelti kandidatai bus žmonių kandidatai, kuriems svarbiausia spręsti jų bėdas. Rajonų žmonės spręs, kuriems patikės ir kuriais pasitikės. Svarbiausi kriterijai yra sažiningumas, kompetencija, patikimumas ir svarbiausia paprastumas, kad kiekvienas žmogus galėtų prieiti prie mero, pakalbėti, aptarti savo problemas. Labai svarbu, kad merai sugebėtų išklausyti žmonės. Tada tų problemų rajonuose būna mažiau, nes merai ir savivaldybių tarybos renkamos tam, kad ir padėtų žmonėms, nes jos dirba arčiausia žmonių. Baigdama audringų plojimų sulaukusią kalbą, Loreta Graužinienė padėkojo darbo partijos deleguotiems ministrams, Seimo frakcijos nariams, jauniesiems, organizacijos darbas lyderiams. Kalbėdama su važiavimo dalyviams, darbo partijos garbės pirmininkas Viktoras Uspaskich ragino gerai pasirodyti artėjančiose rinkimuose, kvietė realiai pasverti kiekvieno norinčio dalyvauti kandidato galimybės ir linkėjo jiems būti ne tik profesionaliais, bet svarbiausia nuoširdžiais. Bet kokia partija turi turėti vėliavą. Vėliava tai yra idėja, pagal kurią galėtų identifikuoti rinkėjas, kad tai yra darbo partija. Jei išgirdės idėją, galėtų pasakyti, tai yra darbo partija siekia padaryti. Tai yra darbo partijos nuopelnas. Štai aš apie ką kalbėjau. Tai tikrai partija tapo beveidė. Jeigu šiandien paprašyti identifikuoti pagal kokį nors nuveiktą darbą, negalėtų padaryti. Tai yra vienas dalykas. Kitas dalykas. Tikrai reikia preciziškai dirbti su koalicijos partneriai. Jie šipsuojasi akis, bet už nugarą daro savo juodąjį darbą, naikinant savo konkurentus, politinius oponentus. Mes koalicijos partneriai likti, bet politiniai tribūnai esame oponentai, konkurentai. Iš to vietoj aš esu įsitikinęs, kad mes turim pilną teisę ir privalom išlikti savo plaitmoje, su savo programom, su savo siekiais. Deja, šiandien galiu pasakyti, pagrindiniai dalykai iš mūsų partijos programas, į vyriausybės programai neįtraukti ir neįgyventinti. Tai yra blogai. Kam būti toj koalicijai, jeigu jau treti metai pradėjo eiti ir neįgyventinti?
aš ultimatyviai tokį liūmų, tegul tai daro koalicijos sąskaitą. Nepatinka socdemų, tegul eina su konservatoriais dirbti, tegul ieško savo kitų koalicijos partijų, bet tik viską daryti mūsų sąskaitą partijas ir smugdyti mūsų reitingose, nu, negalima daleisti. Todėl aš norėjau atkreipti vadovų dėmesį. Aš bandžiau tai kalbėti jiems atskirai, bet galvoju, kad aš turėjau tai pasakyti per suvažiavimą, kad žinotum ir būtų įpareigoti suvažiavimą tai padaryti. Darbo partijos rinkimų štabo vadovas Vytautas Gapšys, akcentuodamas tai, jog pagaliau įteisinti tiesioginiai mero rinkimai yra darbo partijos ir Seimo pirmininkės Loretos Graužinienės nuopelnas, džiaugiasi, kad pirmose Lietuvos istorijoje tokiuose rinkimuose darbiečiai kelia daug profesionalių ir patyrusių politikų, turinčių stiprų palaikymą savivaldybėse. Mūsų laukia rimtas iššūkis, nes pirmą kartą merai bus renkami tiesiogiai, tad mūsų kandidatams reikės įrodyti, kad jais pasitikima pelnytai, teigia Vytautas Gapšys. Visi mūsų kandidatai turi kompetencijas, kurias įgijo tiek būdami privačiame versle, tiek atstovaudami gyventojus vienose ar kitokiose pozicijose. Nemažai kandidatų yra savivaldybių tarybų nariai, kai kurie yra Seimo nariai. Todėl aš manau, kad tie kandidatai, kurie šiandien bus įvardinti, pristatyti suvažiavimui, tikrai gali gerai atlikti jiems patikėtas pareigas ir žinoma, tikimės, kad gyventojais pasitikės ir išrinks. Suvažiavime partiečiams buvo pristatyti ir patvirtinti kandidatai kitais metais vyksiančius tiesioginius mero rinkimus, rinkimų programos gairės, rinkimų vaizdo klipas, šūkis. Dideli darbai prasideda nuo mažų. Ką mes stengiamės parodyti, tai kad kiekvienas net ir mažas darbelis, kuris išsaugotas autobuso maršrutas, sugebėjimas išlaikyti mokyklą, yra labai svarbus bendruomenė. Ir bendruomenė tuos dalykus vertina. Ir visi tie didieji darbai, kur ten keliai, didelių pastatų statybos, jie jau yra labai gražus ir padaro politikus, kaip mes sakome, žvaigždėmis, tačiau tie mažieji darbai priverčia žmonės susiburti bendruomenę, susikurti gerą savo aplinką. Todėl mes akcentuojame tuos mažus darbus savo programoje kaip vienus iš svarbiausių, kaip žmonių gyvenimą gerinančius darbus. Todėl tikrai mūsų programa yra orientuota į žmogų, į savivaldą ir jos klestėjimą. Į Kėdainių rajono savivaldybės merus darbiečiai siūlo Nijolė Naujokienė. Aš labai vertinu savo komandos pasitikėjimą ir labai džiaugiuosi, kad tokia didelė organizacija, iš tiesų skaitlinga organizacija, veikli, pasitiki ir mato, kad bendrai galime gerai spręsti vietos bendruomenės problemas. Tai aš tikiuosi šitą pasitikėjimą kartu su visa savo komanda pateisinti. Pasveikinti darbiečius atvyko ministras pirmininkas Lietuvos socialdemokratų partijos pirmininkas Algirdas Butkevičius, partijos tvarka ir teisingumas pirmininkas Rolandas Paksas, Europos parlamento narys Valentinas Mazuronis, Lietuvos žaliųjų partijos pirmininkas Linas Balsys, Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos pirmininko pavaduotojas Zbignevas Jedinskis, Lietuvos verslo konfederacijos prezidentas Valdas Sutkus, Lietuvos verslo darbdavių generalinis direktorius Danas Arlauskas, profesinių sąjungų atstovai. Darbo partijos suvažiavime dalyvaujant 2081 delegatui, pirmininkaujant partijos pirmininkai Loretai Graužinienei, priimta rezoliucija. Vakar Mėgenose surengta Gudžiūnų seniūnijos kultūros ir meno diena. Gudžiūnų seniūnijos meno mėgėjai sekmadienį susirinko Mėgenų bendruomenės centre. Seniūnijoje dirbantys Akademijos kultūros centro Gudžiūnų skyriaus darbuotojai neturi patalpų, todėl renginiai organizuojami seniūnijos ar bendruomenių patalpose. Suaugusiųjų ir vaikų koncerto klausė ir šiltais aplodismentais atlikėjus sutiko pilnutėlė salė vietos gyventojų ir svečių. Šiuo metu turime 4 meno mėgėjų kolektyvus, 2 suaugusiųjų ir 2 vaikų. Ar aktyviai žmonės juose dalyvauja? Galėčiau sakyti, kad aktyviai. Seniūnijos saviveiklininkai tvirtina, kad dalyvavimas kolektyvuose tai ir saviraiška, ir turiningas bendravimas su kaimynais. Dainuoja tiesiog tos moteris, kurios gyvena tame pačiame kaime, mes ir dainuojame. Ir pardavėjos, ir mokytojos, ir aš pati kaip bendruomenės pirmininkė. Ką duoda žmogui dalyvavimas, tokiam kolektyve dainavimas? Tai turbūt greičiausiai duoda, kaip sakau, dvasinį pakilimą. Visada šitą akcentuoju, nes, sakykim, man tai, pavyzdžiui, nuo dainavimo net lygos visos praeina. Muzika tave taip nuteikia, kad nereikia nieko, tiesiog tave pakelia kaip ant sparnų ir jautiesi gerai, ir smagu, ir gera, ir pailsi nuo visų dienos darbų. Smagu šokti. Taip, aišku, laisvalaikis,
gerai praleistas. Dažnai repetuojat? Kartais savaitę. Būna ir dažniau, jeigu prieš renginius. Ar labai reikli vadovė yra? Taip. Išlaužė? Išlaužė. Kad viskas būtų gerai. Renginio dalyviai grožėjosi vaikų etnokultūros studijos, merginų ir vaikų šokėjų, moterų vokalinio ansamblio Nykė, vokalinės instrumentinės grupės ir solistų pasirodymais, jungiamais pasakojimų apie Švento Martyno dienos papročius ir spėjimus. Visų seniūnijų renginiuose dalyvaujanti rajono savivaldybės mero pavaduotoja, kultūros ir meno dienų vertinimo komisijos pirmininkė Nijolė Naujokienė pastebėjo, kad mažiausiose seniūnijose geriausiai jaučiasi šilti žmonių santykiai. Gudžiūnai yra viena iš mažiausių seniūnijų ir kultūros ir meno diena vyksta pirmą kartą Mėgenuose, ne Gudžiūnų seniūnijoje, o va štai naujai įsikūrusiuose bendruomenės namuose. Tai iš tiesų labai džiugina, kad bendruomenė iš savo projekto, prisidedant savivaldybei, sukūrė gražią jaukę aplinką, jaukius namus ir gali čia susiburti. Mane asmeniškai labai domina, kaipgi tas jų naujai, ką tik susikūręs ansamblis Nykė, atrodo. Iš tiesų girdėjau, kad tai labai dainingos moteris. Tai tikrai labai miela, kad va štai šiame miestelyje, apskritai Gudžiūnų seniūnijoje yra Akademijos kultūros skyrius ir būtent šis padalinys čia veikia aktyviai ir tikiuosi tenkina bendruomenės poreikius. Žiūrovų sprendimu į baigiamąjį koncertą vyksinti Kėdainiuose važiuos Gudžiūnų skyriaus merginų šokio kolektyvas, vadovaujamas Daivos Naujokienės. Ilgalaikėje daugia funkcijų centrų mokymosi programoje dalyvauja ir mūsų rajono atstovai. Kėdainių rajone veiklą pradeda du universalūs daugia funkcijai centrai. Pagiriuose ir Pajieslyje sukurta moderni infrastruktūra. Gyventojams bus teikiamos švietimo, kultūros, socialinės ir kitos paslaugos, skirtos įvairių amžiaus grupių žmonių poreikiams tenkinti. Daugiafunkciai centrai tai naujas darinys ne tik rajone, bet ir visoje Lietuvoje. Nenuostabu, kad kyla visokių klausimų – nuo veiklos planavimo iki vadybos. Norint išsklaidyti visus nežinomuosius, Kėdainių rajono savivaldybėje surengtas projekto Mokymosi visą gyvenimą galimybių plėtra kaimo vietovėse antrojo etapo ilgalaikės daugiafunkcijų centrų mokymosi programos įvadinis seminaras. Jame dalyvavę Pagirių ir Pajieslio daugiafunkcijų centro administratoriai bei šių bendruomenių atstovai sakė norintis užpildyti kai kurias savo žinių spragas. Seminare norėtume labai sužinoti, kaip sujungti visas tas labai daug mūsų, pavyzdžiui, centre vyksiančių tų veiklų. Kaip jos turėtų glaudžiai bendradarbiauti, aišku, bet kaip jos turėtų savo veiklą, ar bendrai visi kartu kažkokį veiklos planą vykdyti vieną, ar kiekvieną savo atskirai ir tik tada bendrą. Dar tokie visokie administraciniai dalykai, visiškai nežinomi, kaip pasiskirstyti, kaip padaryti, kad būtų teisingai visiems, kad būtų visi patenkinti. Ko tikitės iš šiandieninio seminaro? Pirmiausia, tai gauti žinių, kaip turėtų veikti daugiafunkcinis centras, kaip suderinti įvairių organizacijų ir įstaigų veiklą jame. Ir svarbiausia, kad tai būtų efektyvi šio centro veikla. Į mūsų kraštiečiams rūpimus klausimus atsakė ir naudingų žinių, kaip užtikrinti sklandų daugiafunkcijų centrų darbą, suteikė lektorės iš ugdymo plėtotės centro ir žmogaus studijų centro. Šio seminaro tikslai yra susipažinti tiesiog ir mums su jūsų rajono savivaldybės specifika ir būtent šių dviejų daugiafunkcijų centrų gyvenviečių specifika ir užmezgus pirmąjį kontaktą nustatyti, kokie yra poreikiai, kur mes dar galėtume padėti, prisidėti, pastiprinti šios centrus ir ko dar jiems reikėtų galbūt išmokti, kad visų gyventojų poreikiai būtų atliepiami, kad jie būtų užimami ir kad jie atrastų savo vietą
ir kad jiems visiems būtų teikiamos tos socialinės, socioedukacinės paslaugos. Tai mūsų tikslas yra padėti atrasti tuos būdus. Šis seminaras yra pirmasis iš kelių seminarų. Po jo seks 3 dienų mokymai, kuriuose dalyvaus abu šie daugiafunkciai centrai, po 3 atstovus iš kiekvieno. Ir po tų mokymų, jeigu dar liks neatsakytų klausimų, dar įvyks ir konsultacija daugiafunkciuose centruose. Ilgalaikėje daugiafunkcijų centrų mokymosi programoje dalyvauja 8 savivaldybės. Įvadinėme seminare Kėdainiuose kartu su mūsų rajono savivaldybės, Pagirių ir Pajeslio bendruomenių atstovais bei įvairių sričių darbuotojais dalyvavo ir kitų rajono bendruomenių atstovai. Nes svarstoma galimybė tokius daugiafunkcijus centrus steigti Tiskūnuose, Gudžiūnuose, Pernaravoje. Visoje Lietuvoje dabar veikia kiek daugiau nei 80 daugiafunkcijų centrų. Sporto naujienos. Lietuvos ryto krepšininkai antrąsyk sutriuškino Kėdainių Nevėžį. Vakar Kėdainių Nevėžis savo aikštėje priėmė Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkus. Tai jau antrasis šių komandų susitikimas naujame sezone. Pirmą kartą kėdainiečiai patyrė skaudų pralaimėjimą, šį kartą rungtynes pradėjo kovingai. Varžovai per pirmus 2 kėlinius pirmavo tik keliais taškais. Tačiau 3 kėlinyje Nevėžis pelnė vos 7 taškus, Lietuvos ryto žaidėjai 25. Atotrūkis tarp komandų vėliau išaugo iki 44 taškų. Rungtynės baigėsi rezultatu 52-96. Po triuškinančio pralaimėjimo Nevėžio vyriausiasis treneris Virginijus Sirvydis sakė, kad jo komandai pritrūko jėgų pasipriešinti labiau patyrusiems Lietuvos ryto krepšininkams. 2 kėliniai skaitau buvo neblogai, iš tikrųjų gaila tik tai, kad taip jau tuos paskutinius kėlinius. Tiek daug praleidom ir tiek iš tikrųjų taip jau nusivažiavo visą tą darbą, ką padarėm, visą tą nubraukėm tuo tokio. 2 kėliniais, nu, iš tikrųjų gaila, bet galiu sakau, tik komandą galiu pagirti už 2 kėlinius. Kovojo, stengiasi, paskui atėjo tas nuovargis, neturėjau tos rotacijos didelės. Bet vien už pastangas, vien už stengimas į tuos 2 kėlinius tikrai. Džiaugiuosi. Šis sezonas Nevėžiui nesėkmingas. Lietuvos krepšinio lygoje mūsiškiai kol kas yra iškovoję tik 2 pergalės, pralaimėję 9 kartus. Baltijos krepšinio lygoje Nevėžis užima paskutinę vietą turnyrinėje lentelėje. Komandoje dažnai keičiasi žaidėjai, tad sklandaus žaidimo sunku tikėtis. Tačiau Nevėžio vyriausiasis treneris Virginijus Sirvydis patikino, kad komanda intensyviai ruošiasi būsimoms kovoms. Rytoj 18 valandą Kėdainių arenoje Nevėžis susirungs su Tarvas komanda iš Estijos. Tai tiek norėjome parodyti ir papasakoti jums pirmadienio vakarą. Po laidos orų prognozė, informaciniai pranešimai bei laikraščio rinkos aikštė naujausio numerio apžvalga. Gero jums vakaro, likite sveiki.